aišku, šito vat, ritmo tokio, kurį turi beveik kiekvieną dieną, žinoma, kad pasiliksi ir jo trūks. Bet sako, aš kažkaip planuoju likti prie futbolo, nežinau, ar tas ritmas toliau tęsis. Žinoma, kad sunku. Nu, tu šitą dalyką, tu šitą darbą darėjai visą savo gyvenimą. Tai pradėjant profesionalus karjerą nuo 15 metų. Turbūt nebėra to pagrindinio dalyko. Kai tu supranti, turi kažkokį tikslą iškelti, tos motyvacijos jau paskutiniu metu man trūksta, nes ir žaidybinės praktikos tu jau nebeturi, tai ir mažai žaidė, tai aš negaliu gyventi be futbolo. Tai kai tu tą darai visą savo gyvenimą ir tu va, turi nutraukti, yra sunku. Ir kai tu supranti, kad nu, tik tuo gyveni, tai kad ir grįžti į tą žemesnį lygį man nebuvo problema. Tai mano gyvenimas ir aš grįžau ir aš čia tikrai turėjau gerus metus Trakų klube ir džiaugiuosi, kad tiek ilgai dar pavyko žaisti. Kas vyksta dabar? Sūduvos gynyboje, puikus smūgis, Deividas Česnakas. Vienas Marozas yra žmogus, kuris jau pelnė įvartį šiemet, o čia štai toks, Deivido Česnakas. Kažkada savo buvau pasakęs, kitokio amžiaus žaisiu. Tai tas amžius atėjo, 37 šiais metais ir karjeros pabaiga irgi šiais metais. Kai kuriuose etapuose mano karjeroje trūko sveikatos. Nežinau, su kuo tai surišta, buvo etapas, kai tikrai turėjau daug traumų. Tos traumas turbūt ir paveikė mano dar geresnio laiptelio karjerai, kai buvo pats žydėjimas mano karjerai. Tai buvo etapai, kur tikrai ieškojau problemų, kodėl tos traumas yra ir nuo ko jas atsiranda. Didžiausias iškovotos pergalės tai būtų Rusijos čempionas 2004-2005 metais ir Škotijos taurės laimėjimas 2006 metais ir Azerbaidžano taurės laimėjimas. Show the inside takes it onto Kuznavičius. So with Stewart, here's driver. Kuznavičius had made a terrific run into the box. Kuznavičius delivers. Česnauskas! He will never score in the Scottish Cup. There is Česnauskas, and he has done it once more. 10 minutes gone at Tynecastle. There is Česnauskas. Scores for the fourth time for Hearts and for the fourth time in the Scottish Cup. Esu šiaip pats jautrus žmogus, bet suprantu vieną dalyką, kad čia jau yra pabaiga ir naujo etapo pradžia. Tai nežinau, ar čia spausti ašarą, ar džiaugtis naujo etapo.